Kinijos puslaidininkių gamyba, kaip tai gali paveikti Nvidia, Apple ir kitas puslaidininkių gamybos kompanijas, kodėl, kokie draudimai ir taip toliau ir panašiai. Ar programuotojam jau atėjo eros pabaiga ir mes nebegausim tokių didelių algų? 10 kartų galingesnis negu ChatGPT daiktas pasirodė ir šiai dienai pakankamai stipriai gali padrebinti programuotojų kėdes. Elono Musko 1,8 milijardo kontraktas su SpaceX'u, kaip tai gali paveikti vėlgi tą patį SpaceX'ą, aš nežinau, ar investavote jį ar ne, bet rodžiau, kaip tą galima padaryti už biržos ribų. Ir vėlgi važiuojam prie nekilnojamo turto dalies Amerikoje, tai apžvelgsim, kas ten vyksta ir kodėl 1,8 milijardo bauda gali būti skirta, reiškia, nekilnojamo turto asociacijai. Bitcoinas gali tapti mažiau volatilia turto klase ir šitoje vietoje vėlgi turime pakankamai įdomių naujienų ir gali būti, kad turėsim YieldMax'am pakankamai stiprius konkurentus, nes Roundhill'as, tai yra fondas, planuoja paleisti YieldMax ETF'ų analogus, tai yra fondus prekiaujančius opcionais su super dideliu 50-70% dividendiniu pajamingumu. Tai apie visą tai šiandienos video, jeigu tinka, patinka toks turinys, spaudžiam like, prenumeruojam kanalą, prasukam iki tol, kol jum reikia, sakykime, susirasti jum norimą naujieną ir šitoje vietoje vėlgi važiuojam prie pagrindinės dalies, tai yra naujienų techninės apžvalgos ir kaip tai gali mums uždirbti pinigus, pradirbti pinigus ir ko tikėtis, ko galbūt nesitikėti. Neriam į techninę dalį. Tai vėlgi, Kinija pakankamai stipriai pradeda drebinti pasaulį su savo naujaisiais lustais, nes vėlgi, nepaisant visų draudimų, kuriuos jiem buvo uždėjusi Amerika šitoje vietoje, dėl to, kad vėlgi jie nenori konkurentų puslaidininkių gamyboje, nes Taivano semikonduktoriai šiai dienai gamina pažangiausius lustus, tai jie Kinijai buvo uždėję apribojimą, sankcijas, ir jos buvo skirtos tam, kad sulėtintų Kinijos galimybės gaminti pažangiausius pasaulyje lustus, nes technologinė konkurencija tarp dviejų šalių ir toliau kaito. Ir 2020 metais įmonė, vat būtent tą įmonę, dabar tuoj pasakysiu, kaip jinai vadinasi, SMIC. Tai SMIC'as buvo įtrauktas į JAV prekybos juodąjį sąrašą, vadinamą Entity List, ir atmetė SMIC nuo pagrindinių užsienio technologijų, kurios leistų jai pagaminti pažangesnius lustus. Na, tai kitaip tariant, Amerika bando neleisti Kinijai gaminti puslaidininkių. Ir vėlgi, JAV spaudė ir kitas šalis, kad įvestų panašius apribojimus ir sakė, kad na, teoriškai 7 nanometrų lustų nebūtų galima pagaminti be kažkių super gerų technologijų, jeigu ūkiškai šnekant. Bet Kinijai tai pavyko, nes naujas Huawei'us Mate 60 pasirodė su 7 nanometrų lustų. Ir tai labai pakėlė antakius pas visus, nes prasme, kaip kiniečiai sugebėjo be technologijų realiai pagaminti tą patį, na, kas yra ypatingai brangu ir dar padaryti konkurentą tam pačiam iPhone'ui ir dar pigesnį. Tai vėlgi, tas yra pakankamai įdomu, bet praeitą savaitę Financial Times pranešė apie kažką panašaus ir laikraštis cituoja du žmonės, žinančius apie planus, kad SMIC'as siekia panaudoti turimą JAV ir Olandijoje pagamintą puslaidininkę įrangą 5 nanometrų lustam gaminti. O tai yra, žodžiu, labai didelė pažanga nuo 7 nanometrų, nes jau 7 nanometrai sukėlė labai didelį susidomėjimą ir kaip kiniečiam pavyko. Bet tai gali kainuoti milžinišką kiekį pinigų. Ir vėlgi, Kinijos pagrindiniai iššūkiai tai yra tai, kad jie naudoja senesnį įrangą, nes jie negauna iš Amerikos, jie negauna iš Olandų šitų technologinių sprendimų, kaip galima pagaminti pigiau ir efektyviau. Ir vėlgi, Taivano semikonduktoriai šiai dienai nuo to gali pakankamai stipriai laimėti. Tai šiai dienai jisai kainuoja tikrai pakankamai daug ir labai stipriai paaugęs, per metus 50% beveik. Jeigu žiūrėsim per 5 metus, tai 206%. Ir šitoje vietoje Taivano puslaidininkių gamykla tikrai laimi nuo to, nes jinai gamina Nvidia'ai. Nu, ta prasme, yra susitarimas Apple'ui. Ir šitoje vietoje, jeigu Kinija ateitų, Kinijos SMIC'as ateitų, tai tikėtina, Taivano semikonduktoriam pakankamai stipriai kirstų per akcijų kainą, nes atimtų iš jų dalį pajamų. Bet klausimas, ar nuo to laimėtų Nvidia ir Apple'as, turint minty pigesnę galimą potencialią gamybą ir mažiau sąnaudų, tai mažiau sąnaudų reiškia, kad mes turime daugiau potencialaus pelno. Tai šitoje vietoje, manau, kad konkurencija turėtų būti labai nenaudinga Taivanui ir turėtų būti labai naudinga Nvidia'ai ir Apple'ui šitoje vietoje ir galėtų pamažinti jų sąnaudas.
Tai tiek apie Kiniją, labai stipriai nenoriu išsiplėsti, važiuojame toliau prie dirbtinio intelekto, kuris vadinasi Devin. Aš nežinau, ar jūs žinote, tai yra naujas AI modelis, kuris planuoja atlikti didžiąją dalį programavimo darbų ir padėti sumažinti developmento kaštus. Ir šitoje vietoje aš nesu programuotojas, nežinau, kaip ten viskas vyksta, bet iš principo man patiko vienas labai aiškus vizualus pavyzdys, kiek problemų gali išspręsti ChatGPT ir kiek problemų gali išspręsti Devinas. Tai šitoje vietoje pasižiūrim į vaizdelį ir jeigu ChatGPT turi 1,74% reiškia to Real World Software Engineering Performance, tai šitas turi apie 14% praktiškai, kas sudaro nei daug nei mažai 8%. Nu, depends, jeigu ChatGPT 3,5 mes lyginsim nemokamą versiją, nu tai mes turime čia virš 10, net čia kiek beveik 20 kartų daugiau pajėgumų, o jeigu mes turime ChatGPT 4, nu tai apie 8 kartus daugiau pajėgumo. Nu ir čia vat yra dar tam tikri sprendimai, kurių nežinau, tiesą sakant, bet devinas, tarsime, palyginti su visais šiai dienai egzistuojančiais, išsprendžia neįtikėtiną kiekį problemų developeriam. Tai gali būti, kad jis pakeis pilnai, nes vėlgi, jeigu straipsnį susirasim pagrindinį, tai šitoje vietoje rašoma, kad žmogus tiesiog įveda natūralios kalbos raginimo į devino pokalbių rodo roboto stiliaus sąsają, o reiškia, jisai jau paima viską ir kūrė išsamų žingsnis po žingsnio planą, kaip išspręsti problemą. Tada pradeda projektą, naudodamas savo kūrėjo įrankius, lygiai taip pat, kaip jos naudotų žmogus, rašydamas savo kodą, išspręsdamas problemas, išbandydamas ir pranešdamas apie jo eigą realiuoju laiku, kai vartotojas galėtų stebėti viską, kaip jis veikia. Nu, tai kitaip tariant, žodžiais parašai, ko tu nori, o tau viską suprogramina. Nu, tai ta prasme, tai yra pilnavertis darbuotojas pas tave darbe, nes tu duodi jam taską, jisai pilnai, realiu laiku išsprendžia nuo A iki Z. Tai nežinau, developeriai, jeigu tokie žiūrit, IT žmonės, jeigu tokie žiūrit, pasidomėkit, galbūt tai pravers jums darbe labai stipriai, o šitoje vietoje vėlgi tai turėtų mano galva sumažinti technologinių kompanijų ir IT kompanijų, reiškia, sąnaudos ateityje, ko pasekoje gali būti, kad IT sektorius turės dar daugiau pelningumą, nes sąnaudos tiesiog programiniai įrangai pereis, o ne žmogui. Tai daugumai tai bus pajamų sumažėjimas, o kompanijom tai bus pelnas ir optimizacija. Tai šitoje vietoje vėlgi IT sektorius, o apie IT sektorių tai populiariausias fondas šiai dienai, kuris yra iš IT, tai yra QDVE. Vienas iš variantų, tai jisai investuoja į IT sektorių iš S&P 500, kainuoja 25 baksus. Taip pat yra XLK, tai yra technologijų sektoriaus ETF'as, apie kurį dariau atskirą video, tai galite pasižiūrėti štai čia. Tai vėlgi galima ir į juos pasižvalgyti. Tai būtų investavimo galimybės. Vėlgi, XLK ETF'ą galima pirkti tik per Freedom 24, nuorodą rasite apačioje. Ir vėlgi nuorodą į mano asmeninį portfelį, kurį prenumeruoja 450 žmonių, irgi rasite apačioje. Tai galėsit matyti kiekvieną mielą mano veiksmą, ką aš padarau, ką aš nuperku ir parduodu. Gerai, keliaujant prie SpaceX'o, tai šiek tiek sėkmės Elonui Muskui. Tai Starship'as šiuo metu didžiausia jo raketa, pagaliau pasiekė Žemės orbitą ir apsuko beveik pusę pasaulio. Nors ir nepavyko nutupdyti jos prarastas kontaktas, lėmė raketos sudegimą atmosferoje. Tai vis tiek yra puikus rodiklis. Planuojama, kad 26 metais naudoti raketos modelį, skraidinti NASA astronautus į kosmosą bus galima būtent šitą raketą. Na tai dar išsitestuos, viskas ok, tai nepavyko bandymas, bet kaip visada Elonas Muskas nepasiduos, aš tikiuosi, ir ten viskas bus gerai, bet tuo pačiu JAV pasirašė kontraktą su SpaceX'u dėl žvalgybos palydovų sistemos kūrimo ir jos paleidimo į Žemės orbitą. Ir tikslas turėti itin tikslius duomenis mūšio lauke ir rinkti informaciją. Kontrakto vertė yra 1,8 milijardo JAV dolerių. Tai nežinau, ar Amerika ruošiasi karui, jeigu jie pasirašo štai tokius kontraktus, ta prasme, kad galėtų stebėti, bet natūralu, kad kovinė padėtis ir karo pramonė nestoja vietoje, ir Elonas Muskas jau eina net ne į civilinį dalyką, o į karo pramonę kažkiek. Ir šitoje vietoje gali būti vėlgi labai stiprus SpaceX'as kaip pati kompanija, jeigu jie turės kontraktus su JAV žvalgyba, su JAV kariuomenė. Ta prasme, tai yra praktiškai beribės kišenės ir jo, SpaceX'as gali tapti viena iš tų šakų, kuri generuos labai labai didelius pelnus. Apie tai, kaip investuoti į SpaceX'ą, tai aš esu daręs atskirą video, community skiltyje tikrai galite susirasti tą dalį, kaip vykdomi užbiržiniai sandoriai, tai vėlgi ten yra super high risk, ten reikia labai aiškiai suprasti, ką jūs darot.
Bet vėlgi, tie, kas nori, tai viešai nekotiruojama kompanija biržoje, galite pagalvoti ir įsigyti. Ir dabar apie nekilnojamą turtą, ir jeigu galvojat, kad nekilnojamą turtą brokeriai Lietuvoje imdami ten 3%, pavyzdžiui, lupikauja, tai Amerikoje yra 5-6% už, reiškia, sandorį. Tai šitoje vietoje visi NT brokeriai galėtų persikraustyti į JAV, bet jo, jie ten tikrai gyvena, ypač tie, kas sekat, pavyzdžiui, Ryaną Serhantą, tai šitoje vietoje, jo, ten tikrai jisai bičias milijonierius, multimilijonierius ir iš brokerystės tą padaręs. Bet realiai tie komisiniai bus mažinami, nu, plius minus iki Lietuvos lygio, o pati NT asociacija gali gauti 1,8 milijardo baudos. Nu tai Elonas Muskas gavo 1,8 milijardo finansavimą, čia NT rinka gavo 1,8 milijardo baudos. Gyvenime balansas yra, ir vėlgi, ar tai labai stipriai paveiks nekilnojamo turto rinką, tai tikėtina, kad ne, bet atpigus sandoriam gali būti, kad tų sandorių bus daugiau. Tai va čia yra labai gera žinia ir gali daugiau apie tai pasidomėti, bet tai yra pakankamai gerai NT rinkai. Gerai, dabar vėlgi Bitwise Asset Management fondo valdytojas teigia, kad bitcoinas turi vis mažiau volatilumo ir ko gero greitų metu praras statusą, reiškia to volatilaus investavimo supinių, reiškia aktyvo. Ir keista pagalvot, kad bitcoino esmė yra iš principo decentralizacija ir šiaip dabar tai tapo tiesiog viešai prekiaujamas dalykas ir didžiausi pasaulio fondai jį turi, nors iš tikrųjų tai buvo sukurta kaip ir žmonėm, bet apskritai keista, kad didieji pasaulio investuotojai tai aptarinėja ir kad tai tapo fondu. Ir dabar jeigu užeisim ir pasižiūrėsime, tai kągi jie kalbėjo, tai vėlgi, apskritai, kodėl tai gali tapti mažiau volatilių aktyvų, tai dėl paprastos priežasties. Bitcoinų kiekis yra ribotas ir nuo 2024 metų iki 34 metų mes būsime išsikasę, nu jau pasieksime tiek, kad bus iškasta 99% viso bitcoino. Ir 1% bitcoino aktyvo turėtų būti iškastas ten dar per 100 metų, tai 2147, man atrodo, metais. Tai realiai įsivaizduokit, 99% mes pasieksime iki 2034 metų. Ką tai reiškia bitcoinui? Kad likvidumas, viskas, ta prasme, jo nebus. Jeigu instituciniai supirks ir visa tai bus ETF-ose, nes pinigai plūs į ETF-us, instituciniai supirks tam, kad backupintų ETF-us, nebus kas parduoda. Perkančių bus, nu, norinčių įsigyti bus eilė, o sakykime, parduodančių žmonių tai nebus, nes viskas bus ETF'e. Tai realiai mano galva per ateinančius 10 metų yra paskutinė galimybė susikolekcionuoti sau bent vieną bitcoiną į portfelį ir vėliau mes jo tiesiog neįpirksim, jis bus ant tiek brangus, kad mes jo neįpirksim, bet ir sviravimų nebus. Nu, nes iš principo sviravimas bus galimas realiai tik į vieną pusę, nu, tai nes parduodančių nėra, o perkančių eilė. Tai patys suprantat, ką tai reiškia. Nu, tai įsivaizduokit, jeigu stovi, reiškia, kioskas ir sako, žiūrėkit, nu, aš turiu labai ribotą kiekį braškių dabar ir turiu 10 indelių, o norinčių pirkti yra 100. Nu, tai ten aukciono principu, tas braškis išsiparduos ir viskas. Tai lygiai tas pats yra ir čia, šitoje vietoje. Ir mano galva, kad ETF'ai, dabar vat planas yra ETF'ą Ethereum'ui paleisti, tai mano galva, kad jie išims labai didelį likvidumą ir iš tikrųjų šitoje vietoje mes turėsime pakankamai tvarų aktyvą, tik tai tiek, kad žvėriškai brangų aktyvą ir jį galima bus įsigyti tik per ETF'ą paprastam mirtingajam. Na, o ETF'ą, kurį jūs norit įsigyti, tai vėlgi, jeigu norit Bitcoin ETF'ų įsigyti, tai ateinam į prekybą, parašom iBit US, reiškia iShares Bitcoin Trust ETF'as, prašau 36 baksai, nereikia mokėti 70 tūkstančių baksų už patį Bitcoiną, nepaisant to, kad dalelytę galima jo nusipirkti, bet realiai ETF'ą galima štai čia akumuliuojantį įsigyti ir turėti backupintą tikruoju Bitcoinu ETF'ą. Tai vėlgi, spręsti jums, ką jūs pirksite, bet man įdomi jūsų nuomonė dėl bitcoino, dėl krypto, ar apskritai jūs darėt kad nors krypto transakcijas ir panašiai. Šiaip pas mane yra video, kaip teisingai laikyti krypto, tai galit pasižiūrėti štai čia, ledgerio setupinimo procesą visą. Ir tikrai manau, kad bus pakankamai naudinga tiem, kas jau turi, nu, to tikrojo, sakykime, bitcoino. Gerai, ir paskutinė žinia šiai dienai, tai yra YieldMaxo konkurentai, tai yra Roundhill Investments, planuoja paleisti, reiškia, top 7 kompanijom bei opcionų produktai susijusiais su kitom kompanijom. Tai, žodžiu, ETF'as Magnificent 7 kompanijoms.
Tai realiai jo tikeris yra MAGQ, turto valdymo mokestis 0,95 procento, assets under management 0,2 milijono, nu tai nėra labai daug. Ir realiai šiai dienai jau jisai yra active kaip ir, bet vėlgi nieko, čia tik tai swap sandoriai kažkokie yra šiai dienai ir vėlgi jokių dalykų su juo susijusiu aš neradau apart štai šito puslapio. Distribucijų jisai kol kas, reiškia, nerodo, bet kartą per metus jisai mokės dividendus, bet ką dar padarė vat, tas pats, reiškia, Roundhill Investments, tai jie dar nori paleisti konkurentus YieldMaxim, tai reiškia, kad kiekvienai šitai kompanijai jie nori paleisti opcioninį ETF-ą. Tai kitaip tariant, kai yra prekiaujama opcionais, galit pasižiūrėti vat, štai čia šitą video ir jie išmoka milžiniškus dividendus, tai vat, kas norit, pasižiūrėkit tą video apie opcioninius YieldMax ETF-us, kaip juos įsigyti. Aš asmeniškai portfelyje turiu ir jie moka neįtikėtiną kiekį pinigų man. Tai žiūrėkime, tai ateiname į profilį, paspaudžiame dividendus ir šitoje vietoje, tarkime, aš noriu pasižiūrėti nuo kovo pirmos iki kovo, sakykime, nu, šiai dienai, kelintą 19, man atrodo, kai filmuoju, tai realiai aš esu gavęs 916 pinigų, iš kurių YieldMaxas, atkreipkit dėmesį, YieldMaxas 207, tada ProShares, ne, tada vėlgi YieldMaxas 105, tada YieldMaxas 11, tai žodžiu, prasme, vat, JEPI Income Premium ETF irgi opcioninis, jis irgi 8,5 išmokėjo. Tai žiūrėkit, praktiškai trečdalį, praktiškai vos ne pusę pinigų išmoka opcioniniai ETF-ai. Tai tai gali būti tikrai pakankamai populiari niša. Aš labai nesigailiu, kad aš turiu jų pas save krepšelyje. Šituos ETF-us galima pirkti tik tai per Freedom 24, supildžius tam tikrą atitikties klausimyną, kad jūs tikrai suprantat, kaip viskas veikia. Tai jeigu norit, video apie YieldMax Super High Dividend Yield ETF-us galite rasti čia. Išmokos pas juos yra tarp 30 ir 100% metinių. Tai tikrai vienas pelningiausių mano sprendimų dividendiniam portfeliui. Ir jeigu tinka, patinka toks turinys, like, share, subscribe, laukiu komentarų ir iki kitų kartų. Čia nusišnekėjau.